Šitą sveiki visi, kurie ateis, prisijungs, tuoj pradėsim streamą, šiandien žaisim Outlastą antrą. Taip, senas žaidimas, bet ką padarysi, ir aš nežinau, Hebra, karo čia jum geras garsas ar ne. Va, ir Džeika prisikėlė iš numirusių. A, ir dar karo čia turim tokį dalyką, donation goal užmėsim, va. Jei surenkam, rytoj streaminu dar. Pagnali? Gerai, grįžtėm į žaidimą. Ką mes čia turime? Jūs jakaujat, Hebra? Eik tu, jūs jakaujat! Džeika! Eik tu, meluo, tu nebejakauk, tu kaip sakant, pasveikinkim vieni kitus, juk taip daryti šitaip lengva. Ta proga ir rytoj streaminsim. Spalova, lys por lova. Kaip jis manęs nematė? Turėčiau peilį, tik tais zikt iš nugaros. Kaip sakant, tuo įmėsim savo banko sąskaitą. Džeik, eik tu, tu nejakauk, Saimą permuždinėti toks vyrai. Mūsų šiandienos herojus, Džeika. Va, žiūrėkit, tai parodysiu vaizdą. Oho, pašoks tripaką, nu tai blamba, aurimai. 1 minute 37 seconds later. Kaip sakant, čatas, turim garbingą svečią, Emilija K***a, tai yra mano buvus mergina. Opa įkrito. Opa įkrito, dar Eurasikas. Jūs jakaujat. Hebra, jūs durneliai esat, kodėl jis man donėtina tiek. Atsiprašau, kad reikiu. Razbadauskui, čia, kaip sakant, turim LKL žvaigždę. Serveris pilnas, kvestu admoną. Šokam į pirmą vietą. Į pisų vagystę kaip pirmą. Pirmą. Lytų į pirmą. Tu debilas, ir žiūrėkit ką parašė. Eik tu nachai, tu daunas esi. Varata į studiją, nu tu debilas. Taigi aš gausiu baną. Mes čia, kurie su
Эйк, ты нахуй миришь, поляйск! Сука, эйк, ты нахуй. Ну сука, и штраф! Штраф! О, прищикало, прищика ирпалика. О, дожирал и лика. Ну чё-то спать снова. Ту нахуй. Жінат, кас буна, вот, токя валанда, кай ва дар звонока гаун. Чё ю нико гаро не лау. Ну, не и та телефона, вот гайло. Ir ne į tą, nu labai gaila. Tu na... Oi, tu kas čia, blemba? Kurva, kur čia eit, na? Taigi, sareika, vakarą žaidžiau ir žmogau pohau, apšė. Nenormalus esu, na. Tai kad jisai nebaisų, supranti, čia kai siaubeka, žiūrėt, čia tas pats. Tai kada reik valdyti. Ai, tu na. Ai, tu nahui. Заебись, ir vėl tas dar... Ai, suka, blemba! Ui, kurmis! Oh, fuck! Baik, maldauju! О, дебиля! Пу! Асля! Долбоёбас! Голнас! Ай! Во, 4 жмонес. Вел. Свейк. Каз жмогау, который шанай сугрижай. Ааа, фак, бег! Бег! Ай! Ка? Ка чё дарит? Ка? Да фак, ну! Эй, кто нахуй? Baigiam žaidimą, eik tu nahui. Pirmas žaidimas, katra perėjom. Vsio, hebra. Perėjau fucking žaidimą, blėt. Kodėl stumiu tai baisiai? Nes vaikas aš variau ne į stovyklą, o stumyklą.